Evangelija pagal Matą, 9 skyrius, 14-15 eilutės. Tada priejo Jono mokiniai ir paklausė, kodėl mes ir farizijai pasninkaujame, o tavo mokiniai nepasninkauja. Jėzus atsakė, argi gali vestuvininkai gėdėti, kol su jais yra jaunikis. Ateis dienas, kai jaunikis iš jų bus atimtas, ir tada jie pasninkaus. Ką šios Evangelijos eilutės kalba man? Tai, kad nuo Dievo nevalia nusisukti nei tuomet, kai tau sekasi, nei tuomet, kai tau nesiseka. Su Jėzumi reikia draugauti nuolat. Ir tai yra puiki motivacija man pačiam, nes yra momentų, kai susimastau, kad per mažai laiko skiriu jam, per mažai su draugauju, tą galėčiau daryti dažniau ir tikrai yra to būdų, kaip tai daryti, nesvarbu, ar tau sekasi, ar to nesiseka. Išminties, pagalbos, galima prašyti visuomet. Jis yra tavo draugas, jis tave visuomet išklausys. Jeigu ne per maldą, tai per kitus žmonės tau patars. Svarbiausia, tos jo patarimo ženklus norėti išgirsti, skaityti. Ir jis vadovautis. Tai tiek.